pasiruošęs taip pat eiti kartu su mumis. Šiek tiek mums palikino, bet palikimės prisijungs prie mūsų kunigas Albertas Pasvalio parapijos klebonas ir Daujėnų parapijos administratorius. Labai gražu, kad kartu su mumis yra, pirmiausia, tai vadovavo susitaikinimo liturgijai ir kartu šventė Eucharistiją kunigas Ernestas Biržų švento Jono Krikštytojo parapijos. Ačiū nuostabiam choreliui, kaip skamba mažybinis malonis žodelis, bet labai gražiai pažiūrėjus. Laimėkit žolinėliai man, tegul skaiščiai žyba jūsų gražybę, tegul kožnas žino ir tegul išmano, kam jumis sutvėrė Dievo galybė. Šitaip sakė, čia dirbęs 1866-1876, 1872 metais poetas Vienužis Antanas Vienažinys, taigi tikrai šitai žodžiais yra šiuos linkių žydėkit jų žalinėliai Pasvalio kraštą ir Biržų kraštą. Taigi, priimkite palaiminimą, Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Kristaus aukos vaisiai jis visur dalyja.
Labą dieną, sveikinu visus atvykusius į vyskupo gimtinę. O dabar turbūt išsaugot prašom čia po bedelio truputį atsigavinti iš to kailiuko. Aš nežinau, kaip tau gyvent, šitam krašte, kur šaltos aukštas, kur nukerba karčius arkliams ir išvena per tuščią lauką. Aš nežinau, kaip tau gyvent, šitam krašte, kur šaltos aukštas, kur nukerba karčius arkliams ir išvena per tuščią lauką. Dabar reikia, kad kryžius. Per kiek metų, žiūrėjau, pirmą kartą tiek matau? Kiek kylo nešti kryžių? Čia Trajoniškį per, dabar galvoju, per 19 metų. O devintais, kai kryžiaus buvo statomas? Buvo daug žmonių, bet nebuvo jaunimo tiek daug. Girsudiečiai irgi pasitika. Kokie įspūdžiai, kad tokį jaunimą būrį pamačius? Nu, aišku, įspūdinga ir mūsų gyventojam, ir matau, čia visi taip su, taip tikrai su gera nuotaika žiūrinėja, klausinėja, ir nors žinojau, buvo paskelbta apie tai, bet tokio gausaus būrio, aišku, istorijoje nėra buvę, tai čia natūralu. Geros nuotaikos, oras gražus, tai šventi visiems, ir mūsų žmonėm, ir vaikam, aišku, ir nors dar prieki žygis nemaž, dar kelionė, kiek čia dabar bus kurs 4 kilometrų iki Daujėnų, bet su gerom nuotaiku, man atrodo, pasieksim Daujėnus ir bus labai smagi popietė, manau.
Ne, man šita kelionė jau trečia. Pirma kelionė buvo iš Kyburių į Saločius. Abi parapijas aš aptarnauju, jomis rūpinuosi. Ir dabar antra kelionė buvo iš Saločių į Krinčiną. Vėl turėjau organizuot. Šitą kelionę jau trečioji, bet irgi turiu dėjo prisilies kaip dekanas. Tai, bet šį kartą mažiau, nes labai šaunus kunigai, ypač labai šauniai Domingo dirba. Aišku. Kaip įspūdžiai, patys kelionės įspūdžiai, vaikų įspūdžiai galit pasidaryti? Gražus įspūdžiai, bet iš Maskvos eidamas, kiek žiūrėjau, aišku, šiemet aš ne visą kelionę apėjau, kartu su jais ėjau, nes tiesiog organizacinių rūpesčių ir parapijoje buvo, bet dalį kelio jau. Mes kartais gal bėgam per gyvenimo pavieniui, o čia visi kartu ir tie įspūdžiai jaunimo, kad vis dėlto yra truputį kažkas daugiau negu šiaip savo vaikščiojimas. Tai yra ėjimas kartu su malda. Mesgi keliaujam per žemę visigi. Ir mūsų tikslas aiškus – susitikimas pas Viešpatį. Yra įvairiausių susibūrimų. Bet kartais žmogus atėjęs, nu tai ką ten, kokio alaus tuktelni, dar ko nors susijėmė ir iš to susibūrimo pargrįžti, tik tai galva sop ar daugiau nieko. Čia yra bendraminčiai. Bendraminčiai, kurie nebijo būti kitokie. Jie drąsiai sako, taip, aš esu tikintis. Ir Jėzus mano gyvenime yra labai svarbu. Tai pirmiausia, jeigu prisijungs abejojantys žmonės, tai jie išmoks būti drąsesniais. Drąsos nereikia kitam į nosį užduoti. Bet reikia labai drąsos į savo tarpą įsileisti Jėzų. Ir su šitais žmonėm galima būti tuo drąsiu žmogu. Tikrai nuo širdžiai to linkiu drąsos ir dar kartą drąsos. Mus tam ragino šventasis Jonas Paulius II, kai jis pasakė, nebijokite, tai gimė solidarumas. Iš to pasieko sugriuvo Sovietų sąjunga. Taigi drąsų žmonės gali nuveikti labai daug. Ir aš manau, kad šiandieninis jaunimas yra drąsus ir nebijantis iššūkių. O vienas iš iššūkių liudyti Kristų.